rungtynės gal ir nebuvo lengvas, jeigu žiūrint į rezultatą 20 taškų, nes priešininkas buvo rimtas ir priešinosi, bet laikėme iniciatyvą ir manau, šiandien pelnytai laimėjom, nes ir rodikliai visi atkovotų kamuolių geresni ir ypač rezultatyvų perdavimų, vadinasi, šiandien buvo komandinis žaidimas. Ar viską pavyko išspręsti praktiškai per pirmą kėlinį, atitrūkot ir išlaikė tą persvarą? Nemanau, nežinau, mes ir Kėdainiuose taip pat varžybas pralošėm, vesdami 5 minutės buvo 16 taškų ir aš sakiau, kad mes negalim atsipalaiduoti nei vienai minutė, nes tam per 2 minučių tarpą mes galim pralošti 10 taškų ir liktų 6-4 ir vėl galia loterija, kam geriau. Panašu, kad dėl to atsipalaidavimo labiausiai ir pyko šiandien yra ant Babkausko, tik pasirodydavo iš tai iš karto keisdavo rungtynių pabaigoje, paprašėt per traukėlės. Na taip, nes kažkaip buvo nemalonu žiūrėti, kai presingoje ir žaidėjai nežino, kaip įsidėstyti, ten turim savo įsidėstymą, nes įstojo ne tose vietose, prarandam kamalius, tai natūralu yra. Ar buvo akcentas žaisti per Deriką Lau rungtynių pradžioje, apskritai labai daug taškų šiandien primetė? Buvo skirti deriniai jam, jis galėtų visą laiką įsimės, kartais nemeta, praleidžia tą momentą, šiandien jam gerai pavyko pataikyti kelis pirmus metimus, įgavo pasitikėjimo savim, geras varžybas turėjo. Ar iš Balašovo tikitės tokio efektyvaus ir efektingo žaidimo, kaip šiandien, galbūt jūs ir nustebino šiandien jo pasirodymas? Aš tikiuosi iš jo geresnio žaidimo, manau, nes aš jį žinau, jis buvęs pas mane komandoje ir jis turi potencialą, turi greitį, turi šuolį. Jis matosi gerai kovoja dėl kamuolių, gal ten su užbaigimu kartais iš pokrepšio sunkiau, bet jis yra gan reikalingas žaidėjas mūsų komandai. Svarbus netgi, manau, šiuo momentu. Varžovai labai didelę laiko dalį aikštė gynėsi, gal tai kažkiek jums palengvino būtent atrišo rankas ir tų rezultatyvių perdavimų, dėl to toks skaičius? Priešininkas stovėjo zoninė gynyba, bet aš nežinau, sunku pasakyti, nes mes gerai užpuolėm, gerai išpildėm derinius, gerai vaikščio kamuolys, sumetėm metimus laisvus, taip kad nežinau, mums tai nieko nesudarė problemų. Osvaldas Olisevičius šiandien tokių puikių perdavimų pridalino, tokią žaidėjo gyslelę turi truputėlį? Nu, jisai gali perdavimą paduoti. Kartais gali ir klaidą kvailą padaryti, bet principe jis tą turi.